mano manimu, yra labai įdinga praktika svarbius miestui projektus svarstyti skubos tvarka. Tai, kad jūs sakėte, kad jau pakankamai seniai dirbot prie šito projekto, man asmeniškai nėra argumentas, nes į komitetą šitas klausimas, jo darbotvarkė, į ekonomikos komitetą buvo padėtas prieš porą dienų. Pačiam komitete diskusijos iš esmės nesigavo, buvo ribojamas laikas. Dabar irgi jūs prašote visą tai svarstyti vieną stadiją. Ir man priesaikos tekstas nėra tušti žodžiai ir jeigu ten yra parašyta, kad susilaikyti nuo veiksmų pažeidžiančių savivaldybės gyventojų teises ir viešuosius interesus, tai aš nesijaučiu pakankamai iš tikrųjų įsigilinęs į šitą klausimą, kad va taip mes vieną stadiją galėtume pritarti pakankamai reikšmingam ir vienam didžiausių Vilniuje projektų. Tai mano klausimas skamba taip, jeigu mes 3-4 metus laukiam šito projekto starto ir dabar tas pats projektas planuojamas maždaug 5 metai. Ką reiškia jums tas vienas mėno, iš kur atsiranda tokia skuba? Kodėl mes negalime normaliai išdiskutuoti viską komitetuose? Nes girdėjau, kad viena frakcija jau patikė klausimus, pas mane yra panašus sąrašas, bet iš kitos ryties, dalį klausimų jūs ačiū atsakėte raštu, bet dėl konkurso organizavimo pas mane neka mažesnis sąrašas, tai mano klausimas, kodėl jums svarbu taip tas vienas mėno ir kodėl jūs vengiate to dar kartą detaliai, išsklaidydamas visas abejonės, išdiskutuoti komitetuose? Aš nelabai sutikčiau su jūsų prielaida, kad kažkas yra skubama, kaip tik 6 komitetai iš anksto svarstė šitos klausimus, beje, visi pritarė. Ir nu, čia kiekvienas turim savo asmenį matyti pojūtį turėti, ar čia yra skubama, ar visa informacija yra pateikiama, ar mes nelaužom priesaikos, tai šitos klausimus matyti individualiai kiekvienas tarybos narys ir galės išspręsti balsuodamas. Tai šiuo atveju mes dabar kalbam ne apie vieną stadiją, bet kalbam apie sprendimo projektą, kuris viešai buvo paskelbtas dar anksčiau. Ta diskusija su kultūros ministerija buvo tikrai viešai ir atvirai deklaruota, na, o pats projektas tikrai jau yra vystomas keli metai, jūsų praeitoj kadencijoje nebuvo, galbūt tai ir lemia jūsų žinojamos spragas.